Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti ketvirtadienio žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Užsidarymai besiruošiantys maitinimo verslai kartojasi pirmo karantino metu išmoktas pamokas. Atsigauti nespėjusio ir vėl užsidaryti priversto kino teatro Spindulys vadovė sako, geriau pakentėti, kad vėliau galima būtų dirbti pilna koja. Pristatytas naujausias žurnalas Baltas kambarys ir jį lydėjusi Vytauto Kauno tapybos paroda. Pirmo karantino metu itin skaudžiai nukentėję maitinimo verslai vėl ruošiasi užsidarymui. Šį kartą sako, pamokos išmoktos. Tačiau nuostoliai neišvengiami. Maistą tik įsinešti tieks tikrai ne visos iki šio lankytojus užeiti kvietusios įstaigos. Nes toks prekybos būdas atstoja vos ketvirtadalį ar dar mažiau įprastos apyvartos. Skaudžiai išgyvenę pirmąjį karantiną, maitinimo verslai priversti ir vėl ruoštis užverti duris. Iš tikrųjų, tai reikėjo to tikėtis, mes sekėme įvykius, stebėjome, kas vyksta. Ir turbūt ne vienas maitinimo verslo atstovas nesidžiaugia šią situaciją, nes jinai yra tikrai gana sudėtinga. Džiugu bent tiek, kad maitinimo įstaigas po karantininių laikotarpių klientai lepino, čia jie sugrįžo greitai ir gausiai, taip leisdami šiam verslui bent kiek atsigauti. Vasarą tikrai turėjom nuostabę, puikią, džiaugiamės, atsinaujinom savo terasą, pasididinom ją ir turbūt ta galimybė žmonėms sėdėti lauke, nesibūriuoti viduje ir padarė tą žingsnį, suteikė mums tą galimybę tikrai turėti puikią vasarą. Pajamų prasme, verslo atžvilgiu mes tikrai džiaugiamės, tai buvo nuostabu. Tikėjomės, kad vasara tęsis kuo ilgiau. Po pirmo karantino žmonės tikrai grįžo labai greitai. Žmonės matėsi, kad yra pasilgę to bendravimo, kitokio maisto. Ir augimas tikrai buvo didelis ir buvo vasara, galima sakyti, kad kaip ir karantino, kaip ir nebuvo. Tačiau į galą šio praeito mėnesio žmonių pradėjo mažėti ir tikrai iš karto pasijautė, kad žmonės pradėjo vengti lankytis mūsų ir turbūt ne tik tai mūsų kavinėse. Ir tai mums jau atsiliepė, galima sakyti, nuo spalio mėnesio vidurio. Koronaviruso atvejams vėl pasirodant ir pradedant daugėti, anot pašnekovų, tai tiesiogiai pasijuto stebint žmonių srautus kavinėse ir tikrai buvo galima pradėti ruoštis veiklos suvaržymams. Jiems antrajam karantinui verslo atstovai sako, jau kažkiek pasiruošę, nemažai pamokų išmokta pavasarį. Turbūt didžiausios pamokos tai yra tos, kurios pamoko mus susitelkti, susimobilizuoti, pergalvoti visą savo kaštų struktūrą, pergalvoti darbo laiko planavimą, resursus ir visa kita, ar ne, kur tu mažiausiais resursais gali padaryti geriausią rezultatą. Tai mes galvojam apie tai ir dabar galvojam apie tai. Pirmiausia, tai svarbiausias dalykas yra užtikrinti darbuotojų saugumą, užtikrinti darbo vietas, išsaugoti ir taip pat klientų saugumas. Pirmo karantino metu įgyvendinome išvežimą, pastiprinome šitoje vietoje savo poziciją į ofisus, žmonėms į namus ir taip pat tiekėme maistą pirmo karantino metu vietoje įsinešimui, tą patį ruošimės darytis ir dabar. Tačiau maistas tiekiamas tik įsinešti toli gražu neatstoja įprastos apyvartos. Jis sudaro trečdalį, ketvirtadalį ar dar mažiau. Todėl tikrai ne visos maitinimo įstaigos karantino laikotarpiu darbą tęs. Ir mūsų kalbintas keturių maitinimo įstaigų vadovas neslėpė, kad deja dalį verslo teks stabdyti. Mes jau numatė, kad du taškai mūsų pardavimo dirbs. O dviem taškam teks susidaryti, nes pirmas karantinas parodė, kad tai nebuvo pelninga dirbti
visiems keturiems taškams. Vienaip ar kitaip verslas žada nepasiduoti, imtis įvairių sprendimų, įgyvendinti naujas idėjas, kad ir po antrojo karantino lankytojai turėtų kur sugrįžti. Tikrai, jeigu tik galėsim ir leis valstybei ir įstatymai, visi apribojimai, mes tikrai susiveržę diržus, kiek tik galim, dirbsim toliau, dirbsim išsinešimui. Labai norime siūlyti įmonėms maisto tiekimą į įmonės, tai irgi ar ne, kadangi įmonės izoliuojasi, apriboja savo judėjimą viešumoje. Tai galbūt mes galėsim būti tie, kurie ateis ir tiesiog patieks pietus, neišeinant iš įmonės ribų. Mes darysime viską, kad išliktume gyvi. Mes esame pasiruošę, mes esame numetę veiksmus, kuriuos atliksime tam, kad išliktume ir praėjus karantinui vėl galėtume sėkmingai toliau tęsti savo veiklą. Nepasiduosim, kiek tik galėsim, tiek nepasiduosim. Na, tiesiog nebeturim kitos išeities šiuo metu. Po pirmojo karantino kino teatrai taip ir nespėjo atsigauti, neslepia Marijampolės kino teatro direktorė. Žmonės rinkosi vangiai, nepritraukė nei anksčiau itin populiari, būdavusi lietuviška produkcija. Tačiau dabar, užsidarant ir vėl, vadovė nepraranda optimizmo. Sako, jei tik užteks 3 savaičių, tai bus proga atlikti kitus darbus ir vėliau tikėtis gausaus lankytojų sugrįžimo. Nors kinas didžiuosiuose ekranuose žmonių tikrai mėgstama pramoga, tačiau po pirmojo karantino marijampoliečiai į kino salę grįžti neskubėjo ir per keletą po karantininių mėnesių Marijampolės kino teatras Spindulys atsigauti nespėjo, sako įstaigos vadovė. Po karantininį laikotarpį galiu taip trumpai pasakyti, kad apribojimai dėl žiūrovų vietų, papildomos išlaidos pagrindinės aparatūros remontui, žiūrovų baimė užsikrėsti COVID-19, geros produkcijos trūkumas neigiamai paveikė Spindulio kino teatro veiklą. Tik dėka valstybės paramų dar galime gyventi. Bet visumoje situacija tikrai labai prasta. Anot direktorės, šiuo laikotarpiu negelbėjo nei anksčiau pilna sales rinkę lietuviški filmai. Nepasiteisino, bet kaip žinia, buvo ne per seniausiai rodytas filmas apie Robertėlį, kur tikrai pilna sales sukviesdavo ir 3 savaitės rodydavom ir žmonės tikrai labai gausiai rinkdavosi. Šiuo atveju tikrai salės buvo pustuštės. Todėl dabar kino teatro vadovė sako, kad pauzė galbūt ir geriau. Viskam nurimti, kad vėliau būtų galima pradėti dirbti tikrai visų pajėgumu. Kolegos tikrai norėjo dirbti ir iki paskutinės minutės sakė, mes negalim užsidaryti, taip negali įvykti. Tačiau pasižiūrėjus, kiek ateina lankytojų per dieną, tai 10 žmonių, na, maksimaliai 30 žmonių. Tikrai sąnaudos yra didelės. Išlaikyti tokį pastatą, šildymas, elektra, tai šiuo atveju, kaip yra tokie griežti ribojimai, gal tada geriau šiek tiek palaukti, pabūti tas 3 savaites susispendavus ir galbūt situacija pagerės ir galėsim toliau dirbti, kad ir per 2 vietas neskiriant žiūrovus, bet galėsim jausti saugiau tiesiog. Tad jeigu tik 3 savaitės mums reikės pabūti, o ne kaip praeitą kartą 3 mėnesius, tai tikrai galime tiek palaukti. Idėjų keltis į virtualią erdvę vadovė turi, tačiau kol kas tam nėra finansinių pajėgumų, o ir didžiųjų kino teatrų su filmais besikeliančių į internetinę erdvę konkurencija didžiulė. Tačiau jeigu pildytųsi blogasis scenarijus, karantinas būtų tęsiamas, sprendimų žinoma bus ieškoma. Mąstysim kažką galbūt į tą internetinę erdvę. Kažkokiu tai būdu, nekuriant programėlių, o galbūt platintojai suformatuos kinus, kad bus galima parduoti žiūrovams, tarkim, nusipirkus individualiai ten kažkurį tai laiką pažiūrėti. Na, taikysimės ir mąstysim, kaip galima išgyventi.
O kol kas į karantino laikotarpį direktoriai žiūri optimistiškai. Ta prastova tų trijų savaičių aš vertinu kol kas, na, teigiamai negaliu vertinti, nes pajamų nėra, bet iš kitos pusės vertinu teigiamai, nes turėsiu laiko susitvarkyti būtinus darbus. Turime labai daug tokių darbų, kurie galbūt reikalingi atlikti, kaip nėra lankytojų. Turim reikalingų remontų, kuriuos būtina atlikti. Reikia duris, langus pasikeisti, kėdės kai kurias paremontuoti, tad bandysim išnaudoti šitą prastovą remontam ir lauksim žiūrovų sugrįžtant. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenėmis vakar Marijampolės apskrityje registruota 14 naujų koronaviruso atvejų, pusė jų 7 Marijampolės savivaldybėje. Du atvejai susiję su sveikatos priežiūros įstaigomis, vienas naujas atvejis fiksuotas savivaldybės administracijoje. Iš viso šiame židinyje jau yra 3 sergantieji. Kazlų Rūdos savivaldybėje vakar fiksuoti 3 nauji koronaviruso atvejai, po vieną atvejį registruoti Šakių rajono ir Kalvarijos savivaldybėse. Valstybinė mokesčių inspekcija primena gyventojams nepamiršti žemės mokesčio. Žemės mokesčio apskaičiavimo deklaracijos suformuotos ir jau pateiktos žemės mokesčio mokėtojams iki lapkričio 1-osios. Apskaičiuotą žemės mokestį galima sužinoti elektroninėje deklaravimo sistemoje, jeigu esate jos vartotojas, jeigu nesate, deklaraciją gausite klasikiniu paštu. Taip pat informaciją galima gauti paskambinus į mokesčių informacijos centrą trumpuoju telefono numeriu 1882 arba prisijungus prie mano VMI sistemos. Kalėjimų departamentas informuoja, kad Marijampolės pataisos namų teritorijoje suorganizavus pasalą buvo sulaikyti 2 nepilnamečiai asmenys, kurie į įstaigos teritoriją permetė 2 paketus su nuteistiesiems draudžiamais turėti daiktais. Kartu buvo sulaikyta ir moteris, kuri, kaip įtariama, atvežė minėtus nepilnamečius vykdyti nusikalstamos veikos. Permestuose paketuose buvo rasti 4 mobilio ryšio telefonai, SIM kortelės ir paketėlis su galimai narkotinė ar psichotropinė medžiaga. Skaitytojus pasiekė naujausia žurnalo Baltas kambarys numeris. Ji pristatydami kūrėjai džiaugiasi, kad auditorija ir apskritai kūrybinės klasės sąvoka plečiasi. O tradiciškai naujų žurnalo numerius lydė ir profesionalios parodos. Šį kartą Vytauto Kauno tapybos paroda Nužudyk mane, jeigu nori. Marijampolės kultūros centre pristatytas naujausias jau 6-asis Luanos Masienės su bendraminčiais leidžiamas žurnalo kūrybiniai klasiai Baltas kambarys numeris. Jame yra daugybė įvairiausių rubrikų tiek nuo tokių tiesioginių, sakykime, kultūros skilčių apie teatrą, apie dailę, ar ne, filosofiją, religiją, tiek yra tokių skilčių, kurios skirtos, tarkim, pardavimų vadybai ar ne, ar tai pačiai pedagogikai, kur taip pat be galo yra reikalingas kūrybingumas. Tačiau šiandieniniuose kultūriniuose leidiniuose tai tarsi apeinama, ar ne, nes jie orientuojasi tokia daugiau, vadinkim, kaip ir tą aukštąją kultūrą, kur šitų dalykų nelabai dar priima, tai man labai džiugu, kad Baltas kambarys plečia suvokimą ir plečia ribas suvokimo, kas tai yra kūrybinė veikla ir kas tai yra kūrybinė klasė. Prie žurnalo leidybos prisidedanti menotyrininkė džiaugiasi, kad žurnalo auditorija kartu su pačiu taip vadinamos kūrybinės klasės suvokimu plečiasi, tuo pačiu augant ir patie žurnalo reikšmiai šiandieninėje visuomenėje. Jei kai šis žurnalas gimė, iš tikrųjų, kaip pati Luona Masienė man pasakojo, dar tik tai idėja būsimo žurnalo, tai net ir man pačiai tai atrodė, kad labai siaurai žmonių grupė jis yra skirtas, ar ne, ta kūrybinė klasė atrodė tokia nedidukė.
Tai šiandien jau ir mano, ir kitų tikiuosi suvokime, tos ribos labai išsiplėtė. Ir kaip aš šiandien sakau, kad ta kūrybinė klasė yra visi, kurių darbo ateityje nepakeis robotai. Ar ne, tai tikrai auditorija plečiasi ir yra plati. Šiame baltame kambaryje kažką įdomaus, savo ar naujo atras visi skaitytojai. Straipsnių autoriai ar rubrikų herojai patys įvairiausi. Tikrai yra tokių labai nuolatiniai gyventojai, kaip Gintautas Mažeikis, Vytautas Vyšniauskas. Aš pati praktiškai kiekviename numeryje skelbiu savo tekstus. Yra tokių, kurie kartais ateina, kartais išeina, vėliau grįžta, arba tiesiog netgi tie patys autoriai, bet jie pakeičia savo rubriką, ar ne, kaip sakysim, Žilvinas Vareikis turėjęs rubriką suvenyrai ir ten vertęs grožinius prancūzų tekstus. Dabar štai šiame numeryje sužibėjo naujoje rubrikoje, parašydamas straipsnį, sakyčiau, net ir tokį menotyrinį apie aktorę Sarą Bernard, tai tos skaitos visokios tokios yra. Tradiciškai naujausių žurnalo numerius lydi ir profesionalios parodos. Neišimtis ir šį kartą marijampoliečiams baltas kambarys pristatė Vytauto Kauno tapybos darbų parodą Nužudyk mane, jeigu norim, kurioje autorius sako norintis parodyti moters grožį. Čia figūros daugiau, tai, nu, ką noriu pasakyti, jeigu trumpai, tai kad čia turbūt moteris daugiausia, moters grožis, man nepatinka, ten būna dažnai čia darbuose agresija kokia tai, nu, man moteris gražios, man rūpi tas gal santykis su ne vien pati figūra tenai ar tas erotika, tenai gal daugiau santykis su aplinka, su mėnuliu, su saule, su visata. Parodą kultūros centro Magdalenos Birutės Tankūnienės galerijoje dar galima aplankyti šią savaitę, o naujausią žurnalo Baltas kambarys numerį įsigyti galima kultūros centre arba pas autorę Loaną Masienę. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Jaukaus jums vakaro, sudie.